Sveiki, kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai kokius reportažus jūs matysite šį kartą. Vakar vykusiame tarybos posėdėje mandato netekusią Jūratę Garliauską nepakeitė naujas tarybos narys. Per savaitę padarytų nusikalstamų veikų skaičius mūsų rajone vis dar nemažėja. Tau nariai palydėjo pirmųjų mokslo metų pabaigą. Vakar, ne savaitį prabėgus nuo paskutinio tarybos posėdžio, į savivaldybės didžiąją salę ir vėl rinkosi jos nariai. 44-asis rajono tarybos posėdis prasidėjo naujo nario priesaikos žodžiais, kuriuos tarė buvęs Viduklės miestelio seniūnas Gytis Šulinskas, taryboje pakeitęs nario mandato netekusią Jūratę Garliauskinę. Aš, Gytis Šulinskas, prisiekiu gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir įstatymus. Sąžiningai atlikti visas savivaldybės tarybos nario pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų pažeidžiančių gyventojų teisės ir viešuosius interesus. Te padeda man Dievas. Sveikinu tarybos narį ir linkiu sėkmingo ir prasmingo darbo savivaldybės ir Lietuvos labui. Ačiū visiems už sveikinimus ir tikiuosi sąžiningai ir tvarkingai dirbti Raseinių rajono labui. Prisaikdinimo procedūra baigta. Linkiu sėkmingo darbo Raseinių rajono savivaldybės tarybai. Ačiū. Na, toliau darbai teikėjo įprasta vaga. Tradiciškai posėdžio pradžioje buvo tvirtinama darbotvarkė sudaryta iš 17 sprendimo projektų, kuriai pritarė ne visi. Dviejų klausimų, tai yra dėl Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonės, kaimo atnaujinimas ir plėtra sąrašo patvirtimo pakeitimo ir dėl 2013 metų Raseinių rajono savivaldybės biudžeto patikslinimo. Įvykus balsavimui dėl šių sprendimo projektų išėmimo iš darbotvarkės nuspręsta jų nesvarstyti ir atidėti kitam posėdžiui, dėl esą kylančių neiškumų ir ne visiems iki galo susipažinus su teikiamais projektais. Tad toliau 23 užsiregistravę tarybos nariai gvildeno 15 likusių klausimų, kurie visi buvo vieningai priimti, o vieną valandą trukęs posėdis praėjo labai ramiai, darbingai ir be ypatingų diskusijų. Praėjusi kaip ir už praėjusį savaitę, mūsų krašto policijos pareigūnams nebuvo lengva. Užregistruotos 35 nusikalstamos veikos. Taip, savaitė, sakyčiau, kaip ir užpraeitą. Mums aišku, sunkoko buvo. Registravom 35 nusikalstamas veikas. Sakyčiau, tikrai daug. Iš jų vagysčių registravom 11. Mirties priežasčiai nustatyti. Pradėjom du ikiteisminius tyrimus. Turto sunaikinimas registravom 3 ikiteisminius tyrimus. Vengimas išlaikyti vaikus pradėjom 2 ikiteisminius tyrimus. Smurtas artimoje aplinkoje pradėti 5 ikiteisminiai tyrimai. Vienas ikiteisminis tyrimas registruotas neteisėtas elektroninės mokėjimo priemonės pasinaudojimas, tai pasinaudojus kortele buvo nuimti pinigai. Vienas plėšimo atvejas. Šio plėšimo metu buvo atimtas iš jaunuolio mobilaus ryšio telefonas, dalis pinigų, bet įtariamieji nustatyti. Ir eismo įvykį vieną registravom, buvo apsivertus automobilį, buvo sužalota keleivė. Ir esame registravę vieną papirkimo atveju, kai buvo papirkti policijos patruliai. Tai norėčiau gyventojams pasakyti, kad kyšio davimas policijos pareigūnams užtraukė baudžiamąją atsakomybę. Tai jau būtent praeitą savaitę vairuotojas vienas už viršytą leistiną greitį siūlė kyšį ir mes pradėjom ikiteisminį tyrimą. Tai naudodamasis progą, gyventojus noriu perspėti, kad šitai pelktis tikrai nereikia, nes užtraukia atsakomybę. Ir tokių atvejų pasitaiko, sakyčiau, gana dažnai. Viso nustatėm per savaitę 54 kelių eismo taisyklių pažeidimus. Pristatėm 17 asmenų iš viešų vietų.
Jokių kažkokių ypatingų įvykių neturėjom. Tokios vagystės irgi kažko neįsiskyrė, įsibrovimai į negyvenamas patalpas dažniausiai vyrauja. Tai tokių, nieko svarbaus tokio. O sakykite, viršininkė, kelios pastarosios savaitės be galo gausios įvykiais. Ar yra kokios daromos prielaidos, dėl kokių priežasčių tai? Sunku pasakytos priežastys. Visą laiką būna tokie, kaip sakant, epizodai įvykių padaugėja, pamažėja, sunku pasakyti, aišku. Šitą prevencinę veiklą daugiau bandom, aišku, patruliuoti, žiūrėti, bet neįskirčiau, kad kažkas čia ypatingo yra. Būna visą laiką taip. Tie epizodai tokie padaugėja, paskui vėl sumažėja, žinot. Sunku prognozuoti, aišku, šitai, bet sakyčiau, nieko ypatingo. Praėjusią savaitę trečiojo amžiaus universiteto nariai rinkosi į baigiamąją mokslo metų šventę. Rugsėjo mėnesį tau studentai iškilmingai pradėjo pirmuosius mokslo metus. O štai praėjusį penktadienį lygiai taip pat šventiškai nusiteikę ir pasipuošę, į savivaldybės didžiąją salę susirinko paklausyti paskutinės paskaitos. Šventės metu netrūko gražių žodžių visiems tau nariams, kurių gausa tik įrodo, koks svarbus ir naudingas yra šis universitetas mūsų krašto seniorams, už kurių noro tobulėti, mokytis veiklumo ir pareigingumo galėtų pasimokyti ne vienas. Kadangi 2013 yra sveikatos metai, tai ir paskutinė paskata buvo būtent šią temą, kurią vedė žymi Lietuvoje žolininkė gydytoja Adelė Karaliūnaitė, toli gražu ne pirmą kartą apsilankiusi Raseinių krašte. Viešnia pasakojo studentams apie kūno stiprinimo žolelėmis, jų naudą organizmui. Pristatė vaistažolės augančias mūsų pievose ir pamiškėse, kurių tau nariai galėjo čia pat ir įsigyti. Baigiamosios šventės metu visi trečiojo amžiaus universiteto studentai gavo pirmųjų mokslo metų baigimo pažymėjimus, o pažangiausiai lankė visus užsiėmimus, darbą apdovanoti ir gėlėmis. Pakalbinti studentai apie šio universiteto naudą buvo vieningos nuomonės. Nu, labai puiku, žinau. Labai puiku. Ką dabartys? Priemonės. Dalykiškai. Čia labai gerai. Dalykiški pokalbiai tokį. Aš džiaugiuosi, mes Slavicką atvežėm. Va, pristatėm jį čia, Raseiniečiam su jo knyga. Ir labai daug susirinko, nors oras prastas buvo tą dieną, bet labai susirinko, visi patenkinti žmonės. Ir jo grupė, kadangi jisai versme buvo atsivežęs savo ansamblį, o dabar Baltijoje jis įrašė Grigalio žodžiais atliko, muziką Grigalio, jo Slavicko žodžiai, atlikom tą dainą. Nu tai Raseiniečiai išgarsėjom, o ką daugiau? Na, tad kiek čia studentų susirenka, visi norim mokslo žinių. Ar reikalingi tokie universitetai? Labai, labai. Vienas nepasidarys ir internete šito neduos. Gyvas žodis. Gyvas nu, bendravimas, taigi visai kitai. Taip, kad šitą labai tęsime. Buvom mes pradėję į Kauną važinėti, bet paskui kažkaip, matyt, Raseiniai čia, nu, su transportu sunkiau visi šitie klausimai. O dabar čia vietoj, taigi, tik mokykimės. Labai įdomus, labai kūrybingi. Nu, būna ir ekskursijos, tokios įdomios, buvo po Vilnių tokia ekskursija. Ir šiaip, va, gydytojas Norkus buvo paskaitus dėl širdies, ten labai mums aktualu, labai kaip seniorams. Tai ar reikalingi tokie universitetai? Jau labai, labai, kad tik būtų kuo ilgiau ir daugiau metų. Mokslo metai eina į pabaigą. Ir kai kam tai kelia džiugesį, o kai kam nerima dėl artėjančių brandos egzaminų. Raseinių technologijos į verslo mokykloje tokiu laukimu dabar gyvena ten besimokantys 106 abiturientai. Jei visi abiturientai sėkmingai laikys ir išlaikys egzaminus, tai šiemet Raseinių technologijos į verslo mokykloje bus įteikti 106 brandos atestatai, kadangi tiek šiuo metu yra 12-okų. Pasakyti, kiek mūsų Raseinių technologijos ir verslo mokykla įteiks brandos atestatų, tarkime, pasakyti negalime, kadangi neaišku, kaip seksis mūsų mokinukams laikyti egzaminus. Šiaip, jeigu žiūrint, kiek mokinių mokosi antrame kurse, tai būtų 106. Kaip seksis laikyti egzaminus, dar kartu pasikartoju, automatiškai negalime pasakyti. Ir kiek įtiksime brandos atestatų, taip pat. Viskas priklausys nuo mūsų mokinukų sėkmės egzaminuose.
Rajone žiniasklaidoje teigiama, kad iš 60 pernai baigusių furistų tik vienas dirba pagal specialybę. Tai jūs vienos profesijos grupės susidaro iš 60 moksleivių, taip supratau? Supratote neteisingai, kadangi profesinio mokymo grupė yra sudaroma, kada yra 25 grupėje mokinukai. Ir grupėse mokinukų gali būti iki 30. Gali šiek tiek būti daugiau kaip 30, nes per profesinio mokymo programas praktinio, tuomet jeigu yra daugiau kaip 21 mokinys skaičius mokinys grupėje, automatiškai per profesinio mokymo dalykų praktinius susiėmimus šitos grupės yra dalyjamos. Atitinka. O furistų, taip vadinamųjų, kaip mes liaudiškai sakome, nors iš tikrųjų tarptautinių vežimų vairuotojai ekspeditoriai, praeitais metais išleidome 17, kurie baigė ir įgijo profesinio mokymo diplomus. Taip, iš tikrųjų šitų 17 mokinukų, pagal specialybę važinėjantį į užsienį ir įsidarbinęs būtent grinai kaip tarptautinių vežimų vairuotojas ekspeditorius, buvo vienas mokinukas. Iš šitų 17 dirbančių iš viso buvo 8. Tai nereiškia, kad jie dirba grinai pagal specialybę, važinėja į užsienį, bet dirba iš tų 8, dar dirba transporto įmonės. Ta prasme, pratinasi prie būsimojo darbo, jeigu taip galime, adaptuojasi. Anot direktorės, populiariausios, daugiausiai mokinių dėmesio šiais mokslo metais sulaukusios profesijos yra šios – automobilių mechanikai, apskaitininkai, kasininkai ir tarptautinių reisų vairuotojai ekspeditoriai. Jeigu žiūrėtumėm pagal pasirinktų mokinių grupėje skaičių, ar ne, tai turime kaip visada populiariausias 3 automobilių mechanikai. Šiemet turime 2 grupės, vienoje grupėje yra 20, šiuo metu yra 24, kitoje 12. Apskaitininkai, kasininkai, taip vadinamieji didieji, po vidurinio turime 34 grupėje ir tarptautinių vairuotojų ekspeditorių mokymo programoje turime 28. Tai jeigu taip sudėliotumėm, būtų 3 paklausiausios specialybės. Ir sakykite, ateinantiems mokslo metams, ar kokį nors planuojate naujoviai, taip tai kokias? Ateinančiais mokslo metais naujų specialybių neplanuojame, kadangi ruošiamės licenzijuoti iš naujo senasias profesinio mokymo programas, tai būtent pirmiausia dėmesys yra esamom specialybėm, o ateitis parodys. Dėkuoju už jūsų dėmesį. Nuo naujausios žinios jūsų dėmesį jau poryt, ketvirtadienį, tuo pačiu metu.